valdovų rūmuose buvo populiarūs puošnūs inkrustuoti baldai, vadinami kabinetais. Kabinetai buvo skirti saugoti įvairius smulkius daiktus, brangenybės. Jie kartais turėdavo ir slėptuvių, kuriuose buvo saugomi ypač vertingi daiktai. Ir valdovų rūmų muziejus savo rinkinį turi vieną Flandrijos 17 amžiaus kabinetą, kuriame irgi yra slapti stalčiukai. Valdovų rūmų muziejus. Būkite su mumis jau dabar.